Sveiki visi, tai šiandien nauja atrakcija, nauja idėja tokia, susijusi su mašina, kadangi galvoju, čia reikia išsiimti visas sėdynės, šiek tiek betvarkė, sorry, hebra, tai ir pasidėti čia čiužinį, ta prasme, tai šiandien tą ir darysiu. Galvoju, tiesiog noriu išbandyti, panakvoti ir mašinoj. Šita mašina toks mini vienas, tai jinai turi tam visas sąlygas, manau, ir panašiai. Ateity būtų, manau, gana smagu ir faina nakvoti ir mašinoje ant čiužinio, tai galbūt net esu paruošus kelias keliones tokias, tai noriu tiesiog pačekinti, kaip tai atrodo, ar taip man patinka ir panašiai, tai šiandien tą ir darysiu. Tai va, tai nieko nelaukiu, važiuoju šimt sėdynio, jas paliksiu pas mamą sodę, nes nelabai jų kur yra laikyti visų, nes reikia šimtas galinės, va, to parodysiu tas tris galinės ir dar dvi yra gale, tai va, tą važiuoju ir darysiu. Nu va, atvažiavau į sodą, tai ai, čia dar Ramintos upas, tai šiandien perduosiu ją irgi atgal, va, šitas visas sėdynės reikia iš čia šalinti. Nu va, gerai. Sudėta. Sunešta. Nu, pala, dar šitą. Padėk va čia, na, jam sėdį. Ai, nu gerai. Nors čia nuo šitą, tai žinai, gal pridėsiu šitą. Nu, gerai. Taip maždaug. Nieko čia man atsitiks. Čia matai ir stogas yra, vis tiek pastau. Palauk šitą va šitaip uždėkime ir viską. Na. Jūs ant tos taip uždėk, kad nes matytų. Opa. Sėdynės. Nu, nu va. Super. Reikramą super įkėt atgal. Eina, savo kokia čia betvarkė, varau tvarkytis. Nu va, prie siurblio atvažiavau. Žmonės šeštadienio rytą tikrai dauguma tvarkosi mašinas, plauna ten eilutė irgi. Ačiū Dievui, siurblys buvo laisvas, dėl to, kad buvau prieš tai arčiau namų plovykloje ir ten buvo tiesiog didžiulė eilė ir viskas užimta. Tai čia atvariau, nu tai varau siurb dabar. Nu va, švaru, gražu, viską, aišku, dar tą dėžę reikia įsidėti, šitą vis tiek gražinsiu, tai tą dėžę kažkur pusėj, manau, laikysiu, arba ant sėdynės priekinės užmesiu, ir dabar čia dėsiu čiužinį, aišku, kaip matot, čia eina toksai, čia dar lygo, bet čia eina toks žemyn, o ten dar žemyn, ir būtų, nu, žiauriai gerai, kokį paraloną įsidėti ar kažką, bet jau nėra laiko, tai turbūt nieko ir nedėsiu, žinokit, matau, dėk. Žiūrėkit, radinys, 10 centų. Nu va, aš atsinešiau pledą, kurį va šitą rūdą taip patiesiu tiesiog ant šitų, kadangi kad šitie ten nieko nepradurtų ir kadangi šita pusė yra žemesnė, manau, šitą panaudosiu, aišku, jo neužteks, tai nežinau, nu reikia bandyti. Nu va, kol kas nežinau kur dėl, tai čia viską į kampą sudėsiu, keptuvėlę, dujinę viryklę, dar reikia įrankų ir lėkštutės kažkokios, bei mano mėgmišys. Nu tai nežinau, tempiu toliau daiktus. Nešiau čiužinys, čia puikiai telpa, čia jau šitas mėgmišys, aišku, čia yra žemiau, tai nežinau, realiai jeigu galva ten dėt, tai būtų viskas gal ir neblogai. O šiaip blogas dalykas yra tas, kad jau realiai po 3, 5 valandą jau bus tamsu ir aš manau, šiandien aš nelabai spėsiu dienos metu pradėti viską daryti, nes noris čia jaukiau ko pasidaryti vis tiek. Galvoju, gal tiesiog varysiu, pernakvusiu ir tada rytoj pasikaminsiu ten tą maistą ir panašiai. Tai nežinau, matysim, nes šiaip šiandien noriško oras irgi vėsoka, šalta, turbūt dar lis, norėtųsi vis tiek gražesnį orą. Tai nežinau, pasižiūrėsim, kaip čia man šiandien seksis toliau viską pasidaryti, nes dar vis tiek čia nėra pabaiga. Tai va, galima visko prigalvoti. Žinau, kad čia įsidėsiu, turiu namie tokią gerą, didelę pagalvę. Realiai, va, čia galima bus įdėti tą tarpą.
paėmiau tokį kilimėlį, padėjau čia, kad šiek tiek lygiau būtų, tai panašu, kad dabar gerai. Na ir tokią pagalvę tilk čia. Tu atpala, mes ją įdėsim čia, kad nes visai galvo vis tiek aš norėčiau kažkaip šitoj pusį laikyt. Nu va, miegu be pagalvės, tai šiaip man jos nereikia. Čia galva, ten kojos. Va, vole. Čia galim lemputės. Ir realiai, jeigu vasarą keliau, tai čia, pavyzdžiui, telptų ir du žmonės. Laisvai, laisvai, tiesiog čiūžinį teiktų didesnį, platesnį pirkti. Arba net dviratis, jeigu viena varai. Va čia drąsiai, drąsiai su mašina. Ką, dabar yra 19.33, tai pusė 8. Maisto va irgi prisipirkau. Bet judėsiu gal vėliau, kadangi vis tiek jau vakaras, naktis nei aš kažką darysiu, šiandien valgyti nei nieko. Galvoju gal tik ant nakties nuvaryti, tiesiog pamiegot, pasibandyti ir to ryte pasigaminti šitą maistą ir grįžt namo. Arba tiesiog rytoj ryte nuvaryti dieną ir pasigaminti. Šiaip atrodo šaltoka, bet nu nežinau, reiktų bandyti. Tai dar nežinau, bet dar einu namo realiai, ta prasme, nesuku savo galvos, jeigu šiandien neišsijudinsiu nakvoti naktį, tai Jėzus Marija nieko baisaus kitą kartą tą padarysiu. Tai va, tai svarbu viską jau plius minus įsirengiau. Dar tokias mini lemputės nusipirkau, reikia įsidėti batareikas, pasižiūrėsim. Kažkiek čia pasidekoruoti, nes šitų tai tikrai neužteks. Sveiki visi dar kartelį, šiandien yra sekmadienis, atvažiavau prie tapelių, kadangi kažkaip norėjosi kuo arčiau, visgi nenakvojau, nes dar nespėjau tiesą sakant įsirengti. Tai yra, kad man pavyzdžiui, čianai kažkaip atrodo, kad dar kažko trūksta. Ta prasme, ne šitoj pusėj, bet šitoj, nes pavyzdžiui, einu parodysiu, praktiškai, ta prasme, čia viskas yra ant žemės ir sakykime, tie maisto net produktai, tai kažkokių ar dėžučių, ar medinio kažkokio padėklo, taip pat gal net staliuko, nežinau. Aišku, gal net kėdutę reiktų pasiimti kitą kartą, kad taip normaliam, ta prasme, tokiam mini kelionai, mini savaitėlį tripukui, kad bišėlį būtų patogiau. Nu, nežinau, tai šiokių dar tokių klaustukų man likę, bet jo, bet dabar vis tiek aš atvažiavau į gamtą, pabandysiu kai ką padaryti, matysim, kas čia man gausis, nu ir viskas, ta prasme, važiuosim namo, tai toksai, nežinau, dar vis galvoju, šiek tiek patobulinimu, kad bišelį gal net jaukiau, fainiau būtų, minsiu dabar gamtoj tiesiog valgyti ir viskas, tokia šiandien mano diena, tai dar irgi kai ką papasakusiu, tai va, varom daryti valgyti. Bandau aš čia užlipti ant šito čiūžinio. Man atrodo, šiek tiek jis išsileidęs yra. O. Žiūrėkit, toks vaizdas. Aišku, dabar reikia batus nusimti dar. Pala. Iškelti į priekį, kad čia nieko neišterlint. Nu, bet va, maždaug. Ir mano galvai eina savo kaip patogu. O va. Toks vaizdelis. Kažkai man vis tiek čia kažko dar trūksta, nežinau. Nu, reikia pagalvoti dar. Dar yra laiko, tikrai niekur aš neskubu. Pasidarysiu čia taip jaukiai. Tai va. Pavyzdžiui, žiemą tai galima įsidėti ir slidas. Čia na, ir atvaryti kažkur visam savaigaliui. Tai visokių idėjų galima čia prisigalvoti, man atrodo. Žiūrėkit, kokiu fainu lempučiu nusipirkau. Gal 2 eurus kainalą, reik dar gal tokio pasiimti, kitų spalvų ir biškelį bus fainiau. Čia elementai dedasi, tai čia tikrai nėra kaip pasakyti brangu. O dabar pavyzdžiui man trūksta kažkokio stalo. Nu tai va, reikia nusipirkti kažkokį tokį, nežinau, kur išsilankso. Pirmą kavos pasidarysiu. Nu va, vandenukas kaista. Bet jo, kažkaip trūksta kažkokio padėklo man čia. Viskam. Kitam kartui reik daugiau pagalvoti visko. Ir dabar jau ruošim kitą patiekalą. Nu, bet čia žiauriai fainai atrodo iš tikrųjų. Sakau, daugiau lempučių, dar padėklą, kėdutę, staliuką, manau, tada bus va. A, dabar reik kelis pievagrybės susipjausti. Ir dar nusiplauti biškelį.
pievagrybių užtenka. Viskas. Dabar svogunėlio eilė. Va dabar tai žiauriai trūksta patogumo, kaip man čia pjaustyt, net neįsivaizduoju. Panaudosiu šitą dėžutę kaip padėklą. Nu, užteks. Dabar eilė paprikai. Nu jo, nėra labai patogu pjaustyti. Nu, bet to ką darysi. Reikia nusipirkti daugiau dalykų. Viskas paprika supjaustyta. Va, nusipirkau dar va tokių. Kavutę jau įpusėjau. To kepsimo kiaušinį. Mušam. Va, įdėsim. Jo, šinuks kepa, dabar reik šitų primes dar. Nu va, viską sudėjau. Šiek tiek reik pamaišyti. Už kelių buvo vienas grįdimas. Užsižiūrėjau į tos motociklus. Aišku, čia labai maža keptuvėlė. Nu, bet bent kažkiek. Cool. Nu, dar turiu o pomidorų. Bet vandens nebeliko. Ir agurko dar prie. Bet jaučiu, va, jo jau nepjaustysiu. Tai tokie petukai va vienam žmogui, sakyčiau, labai gerai. Aš šiek tiek gal trūksta man, nežinau, kažkokių va bliūdų, padėklų. Nu, sugalvosiu, dar kitam kartui pasidobulinsiu viską. O tada bus galima stovyklauti, plius su mašina stovyklaujant, tai tu, ta prasme, gali labai daug daiktų pasimti ir tą maistą. Ta prasme, visokių variantų yra ir tu realiai ką nori tą darai, jeigu jau žiūrint iš maisto pusės. Tai va, tai smagu iš tikrųjų ir su mašina, manau, biškelė bus paturistauti. Tai va, aišku, dar turiu vieną naujieną, tai obaza nebėra, atidavėm naujam šeimininkam, tai ten buvo porelė plus du vaikai, nu tai manau, bazės bus laimingas tikrai to šeimoje, šeima iš Kauno, centro, nu tai smagu, smagu, manau, pas gerus šeimininkus pakliuvo, tai savotiškai gaila, bet savotiškai ir gerai, nes, nu, bazui tai tikrai, manau, irgi į naudą, tai va, tai tokia viena naujiena, ir jo. Nu viskas, žinokit, jau atrodo labai skaniai, manau, jau užtenka. Mažoka porcija, bet bus gerai. Va, viskas mano pietų šiandien. Tai sėsiu čia taip gražiai ir suvalgysiu. Opa. Nu, ragausim. Skanu, ar ne? Super. Skanu, skanu. Ingredientai geri. Labai daug jų čia, einu savo, geras, keturačiai dar. Viskas tuščia, tai va, nu jo, čia fainai, žiauriai smagu. Putėlį čia pabūsiu, pasidžiaugsim šitų gražių vaizdų, kurį dabar matau. Tai va, dar irgi tokią naujieną turiu, kad... Viskas, įsirašiau į kompiuterį Adobe Premiere Pro programą ir dabar montuosiu jau per ją dar neiškart,
dar reikia pasimokyti ir panašiai, bet žiūriu, jau jinai tikrai yra patogesnė nei dabartinė mano. Ir aišku, reikės, aišku, daug skirti laiko, kad dar išmokti ir panašiai pagrindų ir ten tų visokiausių kitų dalykų. Bet dabartinė programa, tai yra CyberLink, nusakau, man jau jos nebeužtenka. Jinai nėra labai patogi ilgai montuojant video. Aš montuoju video gana ilgai, tai jo, man visgi norisi kilti aukščiau, tobulėti, tai aš dabar įsidegiau tą programą. Tai irgi, kompiuteris, pavyzdžiui, irgi mano nebuvo tas, kad jisai galėtų ją atlaikyti, reikėjo pasikeisti ramus iš 4 į 8, nes jis susina pagal parametrus. Tai va, tai dabar išsibandysiu, manau mėnesį kelis, nu, po naujų turbūt pradėsiu jau montuoti video su Adobe Premiere Pro. Tai va, tai tikėkime, bus video, ta prasme, dar kokybiškesni nei yra. Ir taip pat dar sugalvojau, kad man reikia nusipirkti išorinį SSD diską. Tai būtų tiesiog, nežinau, ten eina kainos pagal greitį ir pagal atmintį, tai nežinau dar kiek pirksiu, gal galvoju apie 1 TB visgi, kadangi nu, man trūksta labai tos atminties, aš video irgi noriu išsisaugot, ta prasme tikrai ir sakau, jeigu realiai išsisaugau dabar kokį tik tai 20% apskritai video, tai norėtųsi išsisaugot bent 50-60%, tai vis tiek man reikia to disko arba aš, jis veikia šiaip kaip flešiukas. Bet, nu, flešiukų tu tiek ten neprisipirksi vis tiek, o ten jau turi ir viskas. Ir galėtų tas diskas su, ta prasme, su manim kartu į kelionės eiti. Arba, aišku, išsipirkti klaudę, tos vietos daugiau. Bet, vat, nežinau ką, nu, nežiūrėjau, ką labiau apsimoka. Reikia turbūt dar pasiskaičiuot, atlikti tokius matematinius veiksmus. Bet kažkaip aš esu linkus link to SSD disko vis tiek kažkaip. Ir į kelionę galėsiu pasiimti ir tada tiesiog, pavyzdžiui, nu, nereiks ten... Kompas ir taip yra perkrautas, kai keliavau Austriją ir panašiai, ir net dabar namie jisai buvo perkrautas. Nu tai va, matysim, tokie du keli nauji dalykai. Ir dar aišku, trečias, galvoju namie nusipirkti monitorių, kad būtų patogiau montuoti video, nes dabar reikia žiūrėti tą laptopo ekranėlį. Galvoju, kodėl nenusipirkus monitoriaus, tiesiog tada bus du ekranai, bet vienas bus pagrindinis, tai bus monitoriaus, o laptopo jau tenai visiems kitiem dalykam, tai būtų tiesiog patogiau. Tai va, lygiai tas pats yra ir su GoPro šitą kamerą, su kuria dabar ir visada filmuoju. Tai galvoju irgi nusipirksiu va GoPro mikrofoną, tai tokių šiek tiek naujovių, patobulinimų, upgrade'ų, ta prasme, reikia, kad ir man būtų patogiau, kad ir žiūrovam būtų geriau. Nu tai va, žodžiu, tikrai planuose yra nemažai planų ir jo, stengiuosi tikrai viską padaryti. Taip kaip turi būt, kad atsinaujant laiku ir panašiai. Tai va, tai matysim. O šiaip tai, vat, kalbant apie mašinos tą nakvyną, tai iš tikrųjų nesu daug kartų nakvojus taip mašinoj. Taip esu kažkada labai seniai per draugės gimtadienį pas ją sodybą nakvojom jos tėvo mašinoj per gimtadienį. Buvo tokia smagi atrakcija. Taip pat realiai kelionių metu esu nakvojus su draugu Italijoje, kai buvom nuskrydę. Išsinuomojo ten tokią, o dieve, Fiatą tokį mažą ir nakvojom kelias ten paras toj mašinai. Bet ten nebuvo taip, kad tu galėtum čia įsitiesti, o tiesiog ant sėdynių, tai buvo nelabai patogu. Ir jo, bet aišku, buvo smagus nuotykis, tai ir viskas, turbūt daugiau aš nesu toj mašinai va taip mėgojus. Ir... Ne, tai to nebuvo, tai visai norėjau išbandyti ir manau, tai būtų smagu, gal žiemą tikrai irgi. Tai yra faktas, pigesnis variantas ir jo, dabar tai manau visiems aktualu. Tai aišku, čia irgi gal, nežinau, ne visose mašinose pasidarysi, mano tai yra tokia patogi, nes minivenas, kalbant apie kitas mažesnės, nu, galbūt įmanoma, bet reikia žiūrėti, nežinau. O kol aš tu sėdynės vien tik išėmiau, bet čia, aišku, pas mane tai labai daug vietos, iš tikrųjų, čia gali dar ir dviratis tiltų, ir slidės, jei norėtum, sudėtum va ir klintę dar ir, ta prasme, ir maisto, ir dėžės, jeigu dar pakomponuotai, drąsiai, dar stogas yra realiai, gali ant stogo galiausiai ten tą dviratį arba ant bagažinės dėt, ta prasme, daug labai variantų pasirinkimų, bet aišku, viskas atsimuša į kainą irgi, ir laiką, tai va, nu tai ką. Ačiū, kad žiūrit. Šiandien tiek.
Po 2 savaičių, man atrodo, jau skrendu užsienin. Tokia mini kelionė, bus irgi video, bus smagu. Tai ką, ačiū, kad žiūrit ir iki kito karto. Dėkui.